Duffy šiuo metu žaidžia netgi kaip kairysis krašto saugas, tikrai labai retas atvejis. Šianais jo ir Ūksto dvikova, Ūksto perdomis į baudos aikštelį. Į laisvą erdvę baudos aikštelį kirto Nauris Pitkevičius, kuris siunčia trečią įvartį per dvejas rungtynes. Baudos aikštelį veiksmas, Ūksas arčiau vartų ir čia vienas Ūks. Puikų įvartį patyvi žinė, realizavo keletą baudinių, bet čia tikrai puikiai išpildytas. Yra paruošęs Andrius Kirla, tačiau čia atakė šansas ir naujo aikštėje. Ešino Ūkstas į priekį Vintrušnausko, bet šis neturi daug opcijų. Geras perdimas Ūksto, šis gerai atmeta kamuolį atgal ir čia Paukštė! Tas visuka iš dviejų žaidėjų globos, ar čia trūksta gero perdimo Klaudijus Ūkstasė! Detalybės kovose dar Higelman Litan yra ir... Ouu, ataka, bet kažkaip prasibrovė. Ir, na, žiūrim dar kartą.